Tęsiame laidą Nauja diena. Vakar Lietuvos Respublikos Seimas priėmė rezoliuciją, kurią vėlgi bandoma siūsti tarptautinį bendruomenį žinutę apie Baltarusiją. Toje rezoliucijoje teigia, jog Svetlana Cichanauskaja yra išrinkta Baltarusių tautos lyderė. Rusijos žiniasklaida tuos žodžius interpretavo kaip Svetlanos Cichanauskajos pripažinimą Baltarusijos prezidente. Tai ir kitus įvykius Baltarusijoje aptarėme su Europos humanitarinio universiteto komunikacijos ir plėtros skyriaus vadovu Maksimu Milta. Pone Milta, gerą dieną. Labą dieną. Ši rusų žiniasklaidos interpretacija, kad Lietuva pripažino Cichanauskaja Baltarusijos prezidente. Lietuviškoje rezoliucijoje žodžiai ne visai tokie, jūsų akimis, kodėl tokia interpretacija galėjo būti pasirinkta? Na, matote, vėlgi vienas klausimas yra teisinės formuluotės, kurios yra priimamos Seimo rezoliucijose, o kitas yra, kaip žmonės supranta reikšmę šitų rezoliucijų. Ir aš matau, čia mažiau yra klausimas apie žodžio prezidentę ar ne prezidentę ar lyderę, vartojimo, bet veikiau apie patį principą, kad Lietuvos Respublikos Seimas parodė, kad tarptautiniu mastu tai yra pirmas parlamentas pasaulyje, kuris ne tik tais pripažino Cichanauskajos vaidmenį ir koordinacinės tarybos vaidmenį, bet apskritai parodė, jog Baltarusių tautos apsisprendimas rugpjūčio 9 dieną jis yra vertas ne tik tais teikiu protestą, bet jis yra vertas ir tarptautinio pripažinimo. Tai aš manau, kad šita prasme tai yra svarbiausia, kad visgi Baltarusiai ne tik tais iš karto sužinojo apie Seimo priimtą rezoliuciją, bet taip pat ir labai teigiamai tai atsiliepia. Cichanauskaja, jūsų akimis, jos dabar vaidmuo, koks yra vykstant protestams Baltarusijoje, jei esant Lietuvoje? Pirmiausia, jos vaidmuo yra toks, kad būtent už ją žmonės balsavo rugpjūčio 9 dieną. Klausimas, kodėl Svetlana Cichanauskaja turėjo eiti į rinkimus vietoj savo vyro, na, irgi jis lieka atviras, bet mes puikiai suprantame priežastį, nes jos vyras buvo sulaikytas dar gegužės mėnesio pabaigoje, jam nebuvo leista dalyvauti rinkimuose. Jeigu kitas kampanijos favoritas Viktoras Babaryka būtų užregistruotas, tai aš manau, kad irgi nemažiau žmonių balsuotų už jį arba už kitą taip pat vieną iš favoritų Cepkalą, bet galiausiai likimas lėmė taip, kad Svetlana Cichanauskaja tapo simboliu, vilties simboliu, pasipriešinimo simboliu patiems Baltarusiams ir jos buvimas ar nebuvimas Baltarusiai nėra tiek jau ir reikšmingas. Svarbiausia, ką mes matome šiuo momentu, kad jau 35 dienas iš eilės Baltarusiai ne tik tais, kad nepasiduoda, bet kad jie yra linkę ginti savo apsisprendimą, savo pasirinkimą, kurį jie padarė rugpjūčio 9 dieną. Kaip svarbu, kad Svetlana Cichanauskaja išliktų įvykių protesto prieš akiją, turint omenyje tai, kad būtent ji yra tas žmogus, kuris dalyvavo rinkimuose? Aš sakyčiau, kad svarbiausia šiuo momentu yra vėlgi ne tik tais, na, buvimas arba nebuvimas šalyje vieno ar kito simbolio, vieno ar kito, sakykime, koordinacinės tarybos prezidiumo nario, nors aišku, pasirenkant tarp, na, buvimo izoliatorėje ir, na, priverstinio ištrėmimo, visgi buvimas priverstinėme ištrėmime, jis bent jau leidžia žmonėms, tokiems kaip, pavyzdžiui, Volka Kavalkova arba Pavelas Latuška, kuris šiuo metu yra taip pat užsienyje, jis leidžia jiems galimybę bent jau bendrauti su tarptautinė bendruomenė, bendrauti su žiniasklaida ir tai yra ne ką mažiau svarbu. Tačiau žmonės išeina į gatves, ir aš noriu tai pabrėžti, ne todėl, kad koordinacinės tarybos prezidiumas arba tiesiog jo nariai duoda nurodymus žmonėms išeiti. Jie išeina į gatves, nes jie turi vidinį paskatą, vidinį ryštą tam ir tai yra svarbiausia, kad tas ryštas nedingsta nepaisant priespaudos, nepaisant to, kad šią savaitę mes matom, kad na, anksčiau egzistavęs toks, na, sakykime, liktais nerašytas konsensusas, kad moteris nėra suimamos, kad moterų nemuša pareigūnai, tai dabar mes matome, kad ir šito principo jau nebevadovaujama, kad moteris yra ir suimamos, ir mušamos, tiek gatvės, tiek po sulaikymų, tačiau draugė su to mes matome, kad žmonės vis tiek kiekvieną dieną linkia protestuoti, ar tai yra pavieni atvejai, kaip vakar šachtininkas, kuris prikalė save daugiau negu 300 metrų gylyje, arba šiandien žmonės, kurie protestavo prie Minsko apskrities teismo, kuomet vyko teismas tarp Belaruskalį streiko komiteto ir pačios bendrovės Belaruskalį, arba protestai, kurie yra numatyti įvykti sekmadienį, 2 valandą dienos tiek Minske, tiek kitose miestuose.
Kaip keičiasi, jeigu keičiasi, protesto formos, jeigu žiūrėtume į protesto evoliuciją nuo pat pirmųjų dienų, protesto darbotvarkė, idėjos skambančios tame kontekste? Na, aš pasakyčiau, kad savo geografijos prasme, savo įvairovės prasme, protestai tik vystosi į priekį. Mes matome, kad vis daugiau taip vadinamų miegamųjų rajonų įsijungia į protestus ir tai, aišku, yra labai toks nebūdingas ir netipinis vaizdas. Apskritai, aš nežinau, ar pasaulio istorija, kada nors protestavo miegamieji rajonai naktimis. Tai čia yra irgi, aš manau, ir politikos mokslininkams tam tikrą progą atlikti na, tyrimus ateityje. Bet svarbiausia, kad vis daugiau įvairesnių žmonių jungiasi į protestus. Nepaisant priespaudos, nepaisant to, kad kiekvieną dieną mes matome vis daugiau neuniformuotų vyrų arba vyrų, kurie yra uniformuoti, bet be skiriamų ženklų. Ir paskutinis, matyt, irgi labai svarbus dalykas yra, kad kiekvieną kartą organizuotos socialinės grupės jos ganėtinai ryškiai prisideda, kaip pavyzdžiui, studentai. Nuo rugsėjo pirmos, kai prasidėjo mokslo metai, mes matome, kad studentų vaidmuo irgi yra labai svarbus šiuose protestuose, o savo ruoštų nevyriausybinio organizacijų atstovai. Tai šiuo momentu jie patiria labai didelį priespaudą, taip pat kaip ir žiniasklaidos atstovai, kurie susiduria su kiekvieną dieną tiek su sulaikymais, tiek su kitomis kliūtimis, kurias jiems sudaro Baltarusijos režimas. Kągi, ačiū Jums labai už pokalbį. Laidos Nauja diena laikas eteryje šiandien jau baigėsi, tačiau mes, kaip ir įprasta, darbo dienomis sugrįžtame 13 valandą. Likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją.